Turbūt ir buvo ir pozityvių dalykų, kad grįžom į rungtynės. Šiaip tai kažkiek skiriasi rungtynės nuo praeitų, jeigu vakar labiau turėjom problemų dėl pick and roll, šiandien turėjom nemažai problemų prie viens prieš vieną gynybos. Ir varžovai išprovokavo nemažai mūsų klaidų. 16 minutų pasidarėm labai nervingi ir daros 5 ar 6 pražangas polime, su nesportiniu ir panašiai, taip kad, kaip sakiau, gera dalis ta, kad susitvarkėm ir laimėjom. Bet žaidimo kokybę reikia gerinti. Leisit tikrai daug taškų, 93 nuo dramblio galo fronto. Kaip tai vertinate? Na, veidas tos komandos kažkoks ir jau piešiasi toks, kad jinai yra poliminė labiau komanda. Be abejo, per daug taškų gauna. Turim nuimtą. Kad įmetėm tiek taškų, tai gerai, bet turim sumažinti. Ar tai, kad vakar dramblio kalas nežaidė, galėjo būti faktorius? Kiek jie šviežesni buvo šiandien? Galėjo būti faktorius. Jie šviežesni, jie matėm už žaidžiančius, mes jų nematėm. Matėm dviejas prastos kokybės, draugiškas, kontrolinės rungtynės. Kažkiek ir tas įtakoja, bet na, nesinori šito faktorius minėti. Kokias programas gynyboje matėm? Jau sakiau. Gynyba viens prieš vieną ir atkovoti kamuoliai šiandien. Kalbant apie tą pačią gynybą, ar tai yra vien tik pastangos, ar kažkiek kiti klausimai? Ir tas. Dar esam tame iškojimo keli, turėjom trumpą pasiruošimą ir aš tikiuos, kad tos dvi rungtynės pasitarnaus kaip dar dvi kontrolinės ir po dviejų dienos pertraukos mes busim geresni. Vakar visus 12 žaidėjų panaudoti 12 minutę, šiandien 16. Ar įsivaizduojat, kad ir būsime ir finale naudoti tokią plačią rotaciją, ar jinai trumpės jau su kino rungtynėmis? Turbūt, kad trumpės. Mes vis dar ieškom žaidėjų, kurie gerai žaidžia ir norim įtraukti tos, kurie prasčiau šiek tiek žaidžia. Na, turim padėti savo žaidėjams ir manau, kad dar rezervo turim nemažai. Kaip ir tai klausimą, gal rotacijų daugiau ar mažiau? Mažiau naudosiu. Ne, sakau, po šiandien klausimų dėl teisingų rotacijų, kaip sakėt, daugiau ar mažiau? Gavom nemažai atsakymų. Na, lemiamais momentais sužinojom, koks penketas veikia ir panašiai. Kalbant apie lemiamą momentą penketą, Rokas Jokubaitis nežaidė ketvirtam kėliny, kokios bėdos kamavo jį šiandien? Na, turbūt matėt, jisai nesijauti užtikrintai, padarė kelias klaidas ir nusprendėm žaisti su Luku ir tas sprendimas pasiteisino. Bet aš tikiu, kad Rokas dar yra vienas iš mūsų rezervų, kuris padės kitose rungtynėse. Domantas Sabonis kiekvienos atkarpos, kai sėdėjo ant suolo, vis man skintavo kyla, ryto moja kažkokios bėdos, kažkokią traumą turi. Ne, jau jam žurnalistai uždavė tą klausimą, jis paprasčiausiai sakė, kad nori laikyti savo koją šiltą ir dėl to taip daro. Ir tavęs tai kirsti buvo startai 5, bet pražangų prisirinko, ar tai buvo pražangų klausimas, dėl ko jis taip mažai žaidė, ar kas jame įsitikė? Pradžiai buvo pražangų klausimas, gavo dvi geras pražangas, po to nuo solo neblogai jėjo ąžalas todelis ir nusprendėm nerizikuoti, bent jau pirmoji pusė ir žaidėm be jo. Na, antroji pusė turbūt sunku kartais po tokios įdėjimo įsivažiuoti. Edgaras Ulanovas startavo pakankamai sėkmingai, paskui pakankamai užlaikė jį ant solo nuo trečio vidurio iki ketvirto vidurio. Kodėl taip ilgai užlaikė Edgarą ant solo? Na, turbūt padarėm klaidą. Edgaras šiandien sužaidė labai geras rungtynės, buvo vienas iš stabiliausių, nesikarščiavo, mažai darė klaidų, susirinko kamuolius ir panašiai. Kalbant apie tą patį pusę, laukti potencialiai Italijoje arba Portorikoje, komanda būtų palankesnė? Manau, kad su abiem tom komandom reikės žaisti arba pusfinalį arba finalę. Tiesiog turim patys gerinti savo žaidimą, o ypatingai gynybą. Ar gera nerimo prie pusfinalio, sako, matom, kaip sėkėsi šitą pusfinalį? Na, gal kaip tik gerai, kad toks wake-up call'as šiek tiek bus. Kas tai nepažįsta, tai jau bus Manau, kad Davidas irgi dar bus geresnis šitam turnyre. Man atrodo, iš mūsų pusės tai yra nesvarbu, kad jisai prameta savo metimus, jo metimai ateis. Tai turi ir toliau kantriai išlaukti savo metimų ir kažkiek pagerinti savo gynybą. Trys sportinės pražangos lietuvių per ketvirtą kėlinį, jie metė gal 40 baudų, buvo priekaištų teisėjams, ką arbitrų darbą galim būtų pasakyti šiandien? Manau, nereikia koncentruotis į arbitrus, paprasčiausiai varžovai buvo viena diena šviežesni už mus, kažkiek mūsų išerzino ir mes
nepasidarėm tokių baudų. Kas dabar svarbiausia per tas dienas iki sekančių rungtynių? Pailsėt, gerai pasiruošti sekančiam rungtynėm. Dabar jau mes turėsim vienos dienos poilsio pertrauką ir tikiuos, kad išnaudosim pusfinalį. Na, kad rungtynės nervingos buvo ir Lietuvai naktis nerami, turbūt to antrenerių suolo buvo emocijų. Yra emocijų daug, didelis štabas reikia susitvarkyti, kiekvienas štabas naujai formuojasi, naujai išmoksti dirbti kartu, bet manau, kad turim gerą trenerių štabą ir išmoksim ne tik dirbti, bet ir laimėti kartu. Ten buvo tokia padėtis, kai reikėjo vytis varžovus ir pakankamai antrai pusė ilgą laiką. Ar tai geras testas, ar labiau daugiau skausmo yra dėl to jūsų paties žaidimo, ne situacijose, kai turit vytis ar nevytis? Manau, kad geras testas mums ir visų pirma, negalim savęs išstumti tokią situaciją, o visų antra, gerai, kad nepasiduodam. Matėme, kad trupinė Rokas Jokubaitis apkabino Luką Lekavičių, to paskutinių dviejų metimų, ką galite pamatotume su Lukas šiandien žaidimo ir ypač matome pabaigoje. Na, gerai, Lukas ėmės iniciatyvos, nes kūrėm situacijas jam rungtynių gale. Polime turbūt daugiau sukosi žaidimas apie Marių ir Domą. Dar prisidėjo Lukas ir mum šiek tiek išsisprendė Polimą. Sakėt, kad trūko šiandien šaltos galvos labai stipriai. Galima sakyti, kad Lekavičiaus galvos šiandien šalčiausia buvo? Galima sakyti.